Pasvalio kultūros centre rajono mokiniai rinkosi į konferenciją, skirtą psichotropinių medžiagų vartojimo prevencijai Pasvalio rajone. Renginyje dalyvavo Kauno teritorinės muitinės mobiliosios grupės Panevėžio poskyrio kinologai. Vyresnysis inspektorius, kinologas Arūnas Zabiela su tarnybiniais šunimis pademonstravo, kaip surasti paslėptas psichotropinės medžiagas. Kinologai, demonstruodami šunų galimybes, iš salės paėmė keletą rankinių. Specialiai tam apmokyti keturkojai ieškojo paslėptų narkotinių medžiagų. Prevenciniame renginyje apie psichotropinių medžiagų vartojimą kalbėjo Pasvalio pirminės asmens sveikatos priežiūros centro vyriausiasis gydytojas Vilius Povilionis. Mes tos problemas gal nelabai ir jaučiam ir suprantam. Iš tikrųjų labai sunkių, skaudžių daug atvejų nėra, bet kad ta problema yra ir kad jinai gali jūsų gyvenimus pakreipti vienai par kitaip, tai tikrai egzistuoja. Ir apklausos rodo, kad moksleiviai vyresnių klasių visi praktiškai yra narkotinių medžiagų ragavę ir jie žino, kas tai yra. Ir tikrai va, čia yra šiandien turbūt galimybė pasiklausyti žmonių, kurie vis tik pasakytų, kodėl verta rinktis, ar juos naudoti ar nenaudoti, kas gali įvykti su jūsų gyvenimu, jeigu jūs pradėsit naudoti tuos kvaišalus, preparatus. Pasvalio bažnyčios dekanas, kunigas Algis Neverauskas, kreipdamasis į susirinkusį jaunimą, akcentavo. Manau, kad visos šitos problemos esmė yra žmogaus noras, troškimas malonumo. Vieni to malonumo trokšta, trokšdami pinigų, taigi pasiūlydami, kažkas tai jo nori vartodami. Va čia ir visa bėda. Mes kartais juokaujam, kad pagundos pasibaigia 15 minučių po mirties. Menka paguoda, bet gyvenimas yra kovos laukas. Ir pirmiausia, kovos laukas už save, už gėrį. Daug dėvė, kad laimėtumėt, bet šitoje kovoje, kad nebūtumėt vieni. Labai noriu linkėti, kad būtumėt su viešpačiu, kuris yra nuodėmės nugalėtojas ir mirties nugalėtojas, nes kito kelio nežinau. Renginyje dalyvavo Seimo narys Antanas Matulas, Seimo sveikatos komiteto pirmininkas. Parlamentaras daug dirba, stengdamasis, kad mūsų visuomenė gyventų sveikiau. Esame matę daugybę jaunų žmonių, kurie va, tokiam amžiuje būdami kaip jūs pasirinko tiesiog netokį kelią. Ir tikrai yra labai gaila ir aš asmeniškai labai prašau jūsų, kad suvoktumėt, nes kad labai artima ateitis, Lietuvos ateitis priklauso jums, yra jūsų rankose. Pasvalio rajono savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjas Kazys Polekas kėlė klausimą, kiek Pasvalio rajone yra vartojančių narkotikus. Pasak jo, tai užslėptas ir sunkiai prieinamas tyrimas darbas. Mums kai kuriems valdininkams sėdintiems iš tikrųjų pamatyti, kokia reali situacija yra šiandien tiek mūsų rajone, tiek šalyje, yra sunku įsivaizduoti. Tai gali pasakyti tie žmonės, kurie konkrečiai susiduria su šita situacija. Kiek Pasvalio rajone vartoja narkotikų, irgi sunku pasakyti. Tai yra užslėptas dalykas, tai yra sunkiai prieinamas ir tyriamas darbas. Taigi mūsų švietimiečių užduotis, aš nesakau, kad švietimo skyrius ar mokyklų vadovai ir mokytojai iš tikrųjų užkirs šitam kelią. Bet mes turim išlaisvinti jūsų smegenis, jūsų galvas, kad jūs pradėtumėt suvokti, mąstyti ir atskirti tą gėrį nuo blogio. Pirmiausia, mes turim išmokti. Mes turim suvokti, kokios mūsų laukia pasekmės ir kokiegi bus galimi rezultatai. Švietimo ir sporto skyriaus vedėjas pasidžiaugė, jog visose rajono mokyklose šiuo metu vyksta prevenciniai renginiai. Mokiniai rašo rašinius, dalyvauja įvairiuose piešimo konkursuose.
tai tarsi iššūkis, sprendžiant šią opią problemą. Konferencijos metu pristatytos psichoaktyvių medžiagų vartojimo prevencijos ir kontrolės pagrindinės kryptys. Jas pristatė narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento direktorius Zenius Martinkus. Vėliau buvo pristatytas rūkančių mokinių, mergaičių ir berniukų skaičiaus tyrimas įvairiose valstybėse. Atlikus tyrimą, paaiškėjo, jog mergaitės užima 6 vietą nuo galo, o berniukai tik 2. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro direktorius Mykolo Romerio universiteto docentas, mokslų daktaras Saulius Čaplinskas pristatė alkoholio ir narkotikų įtaką živ ir AIDS plitimui. Jeigu žmogus užsikrečia žmogaus imunodeficito viruso, tai neišvengiamai po tam tikro laiko susirgs ir numirs, jeigu nieko darysim. Nu, bet dabar čia sėdinčiam jauniem, nu, kokios lygos, kokia mirtis, ar ne? Nu, apie ką mes šnekam? Bet verta pagalvoti apie tai, kad vis tik tai tiem, kas yra vyresni šitoj salėje, kad šita lyga ypatinga to, kad sunku ją nugalėti, o be vaistų žmogus mirs, o vaistai kainuoja daug. Matot, kiek pasakyta? Šiaip 26 tūkstančiai litų minimum metams vienam žmogui. Metams vienam 26. Kas iš jūsų tiek galėtumėt mokėti? Kas iš jūsų tėvų tiek galėtų mokėti? O be šitų vaistų mirsi, negyvensi. Tai dabar tam, kad galima būtų sumokėti solidarumo principu, išeina, kad du mūsų tėvai, sakysim, jūsų tėvai, turi dirbti du žmonės visus metus, nes ir mokėti mokesčius, tada tu papkių užteks vienam žmogui. O be jų jisai mirs. Pasvalio rajono policijos komisariato vadovas Marius Jablonskas pateikė keletą statistinių faktų apie alkoholio ir narkotikų vartojimo bei nusikalstamumo Pasvalio rajone problemas. Šiai dienai parūkymas žolės tapo tas pats, kas išgertamas būtent. Tai yra tikrai blogi dalykai, jeigu taip jaunimas mano. Čia turiu statistiką nelaimių kelyje, kadangi alkoholis, narkotikai, paprastai pirmas dalykas, kur atneša nelaimės, tai būtent neblaivus už vairo. Manau, kad įsitikinęs vis to, kad būtent socialinė reklama, žmonių požiūris, įstatymų leidėjo griežta ranka, davė tai, kad šita situacija taisos ir patys matot, jeigu mes turėjom 19 asmenų, kurie avarijų metu sužeidė arba užmušė žmonės, iš jų 7 buvo neblaivus 7 metais, po to 6, 3, tai eilė metai, o dabar šitos 2 metus turim tik tai po vieną tokią asmenį. Tai iš tikrųjų situacija, matote kitoje skaidrėje, iš tikrųjų situacija taisosi, nes tikrai žmonės sėsdami už vairo, išgėrė tikrai pradeda mąstyti ir pradeda galvoti. Konferencijos pabaigoje rajono moksleivyje linksmino populiarus atlikėjas Vudis, realybės šou Kelias į žvaigždes dalyvis. Pasvalio krašto muziejus pakvietė į sakralinės poezijos ir muzikos valandą Nepavarkit keliaujantys paukščiai. Renginyje dalyvavo Pasvalio ir Panevėžio literatai bei giesmių atlikėjai, pasidalinta mintimis apie gėrį. Kai sakome sakralinę poeziją, be abejo, pagal
galvojame apie Dievą, tikėjimą, apie tai, kas yra šventa. Bet galime sakyti tik tai poezijos sakrališkumą. Į poeziją yra viskas. O viskas yra iš Dievo. Taigi poezija yra iš Dievo. Bet jau panašiai man kalbėjo šio renginio sumanytoja Janina. Literatė Regina Grubinskienė visų susirinkusiųjų klausė, kaip susikaupti ir pasiruošti artėjančioms didžiausiams metų šventėms. Pasak jos, turbūt kiekvieno kūrėjo siela linksta ir glaudžiasi prie dangiškų dalykų. Jeigu ta plunksna ne iš angelo sparno, jeigu jos galas nėra paliestas viešpaties lūpų, kaip galima ką nors išmintingo užrašyti? Tai Sigutės Abranavičiūtės žodžiai. Na, iš tiesų, mes kaip indai, o kas juose Dievo įdėta? Sakralinės poezijos ir muzikos popietės Nepavarkit keliaujantys paukščiai sumanytoja ir autorė Janina Kazėnaitė Pranskūnienė pristatė svečius, bičiulius, atvykusius iš Panevėžio bei skaitė poezijos posmus. Nepavarkit, nepailskit keliaujantys paukščiai, nepavarkit mylėdami, tarnaudami tiesai ir teisingumui, nepavarkit darydami gerą, tebūna tvirti jums sparnai, skrendant prieš vėją, vėlį ir sklinga, podelintis šaltis alina kūno širdį. Džiaukitės poezijos posmais, džiaukitės apie meilę, laisvę, žemę, tekančią saulę, upės, jūras ir vandenynus, apie kalnus ir mėlyną, liubę ir dešinės. Poetus Pasvalio krašto muziejaus scenoje keitė giesmių atlikėjos Liuda ir Roma. Seserys iš Biržų. Į poezijos skaitimus įsijungė ir Pasvalio krašto literatai. Savo mintimis, sudėliotomis į eilėraščių posmus, dalinosi pasvalietė Skirmantė Tirilytė. Poezijos eiles skaitė kraštietis literatas, Panevėžio rajono Šilagalio kultūros centro darbuotojas, Adžolino literatų grupės narys Jonas Mališauskas. Marija motina, skaiščiausiai mergelė, tu karalienė mūsų Lietuvos, globok ir saugo gimtą šalį, nuo vargo negandos jodos, pažvelk į žemės margą raštą, vilnyjančius laukus, pražydusias lankas, upelių, ežerų margiausią raštą ir Baltijos putojančias bangas, apsaugok Lietuvą nuo priešų, neleisk užgesti žiburiui naktį, suteik jėgų beviltiškiems ligoniams, užtark pas Jėzų, motina brangi, jūs pėdo žemėj senai įmintos, tai roto akmens ženklas Šiluvos, per amžius aušros vartose bolėkiai, globok į žalią kraštą Lietuvos,
muskryčių žemėje varpai bažnyčiai, vėl skamba, gaučiai laisvai, darželio skleidžiasi lelijos baltos, skirtos mergelei, motinai šventai. Pasvalio rajono poetai, literatai, svečiai, suvažiavę į Pasvalio krašto muziejų iš Panevėžio ir Biržų, buvo kviečiami pasidalinti savo poezijos eilėmis, sielos virpesiais, bei tikėjimu, viltimi ir meile. Sakralinės muzikos ir poezijos renginio organizatorius – literatų klubas Užuovėja. Šventojo Huberto varduvių dieną nuo seno Lietuvoje prasidėdavo medžioklės sezonas. Lietuvių pagonių medžioklės deivė buvo Medeinė. Įsigalėjus krikščionybei, medžioklės diena buvo sutapatinta su Huberto varduvėmis. Jis laikomas medžiotojų, miškininkų, medžioklinių šunų augintojų globėjų. Pasak legendos, 7 amžiuje Hubertas, medžiodamas Ardėnų kalnuose, pamatė stebuklingą elnę su kryžiumi tarp ragų. Paveiktas šio regėjimo, Hubertas įstojo į vienuolyną bei tapo vyskupu. Šių metų medžiotojų dienos paminėjimas prasidėjo Moliūnų miške. Šventajam Hubertui skirtą skulptūrą, kurios iniciatorius Sigitas Živatkauskas, pašventino Miežiškių parapijos klebonas Rimantas Visockis. Po ceremonijos Moliūnų miške medžiotojai rinkosi Pasvalio bažnyčioje. Į šventę su savo simbolika susirinko visų rajono medžiotojų būrelių atstovai. Pasvalio bažnyčioje tradiciškai šventas mišes aukojo klebonas Rimantas Visockis. Kunigas vėliau pašventino kelių medžiotojų būrelių vėliavas. Pernai ir šiemet po šventų mišių visi rinkosi prie medžiotojų ir žvejų draugijos pastato Pasvalyje. Pasvalio rajono mero pavaduotojas Povilas Balčiūnas sveikino ne tik medžiotojus, bet ypatingai jų antrasias puses. Gerą dieną visiems svečiam medžiotojam, o ypatingai medžiotojų antrom pusėm. Jūsgi žinot, išlydit, sutinkat, be laimykio, su prastesnė nuotaika medžiotojai grįžta, su laimykio, su geresnė nuotaika. Bet šiandien šventė reikia džiaugtis ir man be galo džiugu, dvigubai džiugu, kad toks gražus atžymėjimas įvyko mūsų rajone, Daujėnų medžiotojų būrelėje. Pastatyta medinė skulptūra, kuri turbūt kiekvienam pravažiuojančiam primins ir apie Hubertą, ir apie medžiotojus. Išties tai yra gražus ir nuoširdus darbas. Vicemeras ir pats jau gali pasidžiaugti beveik 20 metų medžioklės patirtimi. Medžiotojų šventėje dalyvavo savivaldybės tarybos narys, Ūkininkų sąjungos Pasvalio skyriaus pirmininkas Vilhelminas Janušonis. Už medžioklės, kultūros ir tradicijų saugojimą bei puoselėjimą Medeinės medalius Rimantas Kregždė įteikė Daujėnų medžiotojų būrelio vadovui Antanui Morkūnui, Naradavos medžiotojų būrelio nariui Romualdui Balzariui ir Vaškų medžiotojų būrelio valdybos pirmininko pavaduotojui, buvusiam ilgamečiam šio būrelio vadovui Stasiui Liaugminui. Pasvalio rajono medžiotojų ir žvejų draugijos pirmininkas Rimantas Kregždė, sveikindamas susirinkusius, priminė, jog rajone iš viso yra 11 medžiotojų būrelių, kuriuose suskaičiuojama virš 450 medžiotojų.